you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this. Sveika šeimyna, šiandiena yra antradienis, 9 valanda ryto. Simonas išvažiavo į banką, kadangi jisai paliko banko kortelę automatė, tai jam reikia banko kortelės atsiimti. Aš sėdžiu kavinėje, kuri vadinasi Amazon. Laukia atrodo taip, na ir čia yra turgus, į kurį aš visuomet atvažiuoju, bet atvažiuoju iš kitos pusės. Šis kelias veda į vieną prekybos centrą, į kurį važiuojame pirkti maisto. Matau, kad yra Pet Buddy, reikės nueiti nupirkti šunui maisto ir taip pat tablečių, nes gatvinis šuo vėl turi problemų su pilvu. Mačiau, kad jam skauda ir taip pat negali pakakoti. Girlfriend, you got me smiling, what a rich day. Stars are brighter, I feel lighter in every way. Girlfriend, there's no one like you when it comes to loving. Life is... Jūs tikriausiai matėte, aš nuvažiavau pašerti šunį ir taip pat duoti vaistų. Kadangi pas jį problemos su tuštinimusi, tai važiavau nupirkti vaistų, nupirkau ir aš jam padaviau. Reikia dar vienus paduoti, nes jisai labai nenorėjo imti. Aš maisto jau nebeturėjau, į ką sumaišyti, tai reikėjo su švirkštu. Ir žinokit, jisai nenorėjo, tik lūpas pradėjo kratyt. Tai aš bijojau gal, kad į kasą, ne, nes jisai nepripratęs. Prie manęs jau pripratęs, prie kitų žmonių visiškai ne. Pamato, tai bėga į kitą pusę. Tikriausiai, nu žinote, laukiniai šunys nėra gerą gyvenimą turėję, tai kartais juos ir muša, žinau, žmonės, nes nenori, kad prie namų būtų. Get ice cream. Yeah. Healthy, I've got salad with mine. Labą dieną šeimyną, šiandieną yra trečiadienis. It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. Aš važiuoju į turgų, susitvarkiau kambarius, generalinė tvarka. Labas rytas šeimyna, šiandieną šeštadienis. Aš važiuosiu į gimtadienį, kadangi mūsų draugės gimtadienis. Simonas su Ryanu liks namuose, kadangi neturime auklės. Ir jisai sako, tu niekuomet niekur neini, kartas per metus gal. Tai kodėlgi nenuvažiavus ir pabuvus su, nu, panelim, nu, man atrodo, jų draugai plus darbuotojai. Tai aš turiu būti tenais 7 arba pusę 8 vakare ir grįšiu prieš, žinoma, jau vėliausiai 11-12, nes miegot, nu ir kitą dieną su Rainu. Na, o dabar yra pusė 10 ryte, aš tvarkausi. O. Labas rytas šeimyna, dabar tai yra 5 valanda ryto, aš atsikėliau po 3.45, geriau kavą, pasidariau kavos, Rainas kėlė 2 kartus per naktį, tai tikrai labai blogai miegojo, nu,
Užmigti iš karto, bet aš negalėjau užmigti iš karto. Žinot, kaip būna atsikelinu ir viskas. Nieko, viskas čia gerai. A, dabar aš imsiu vitaminus. Dabar ties yra kiek valandų? Man atrodo, 9 valandą ryto, 8:30. Mes sėdime kaviniai, tokia plasmase praskirta. Mes nusipirkome naują siurblį, žinokite, nes jau mūsų tas jau buvo pavargęs, nors ir tik tais pusmetis praėjo, bet garantijos neradome. Nupirkome tokių koldūnų. Viską valgo iš dėžučių. Koldūnai su mėsa. Pabandyk. Pusė 6 vakaro. Hello, how am I with you? Hi. About the car insurance. What are you talking, Daddy? We're talking insurance, Ryan. Insurance? Mm-hmm. Yeah, insurance. Mes turime labai daug knygų apie supratimus, apie nusiraminimus, kuomet vaikas bijo miegoti, kaip pereiti gatvę, kaip gerbti savo daiktus ir kitų daiktus. Wow. Can you do Spider-Man dance? Wow. Pusė 7 vakare, o vakaro Ryanas žaislus išmėtęs, reikės pradėti tvarkytis. Na ir miegoti, jau pavalgęs. Jau žaidėme gerą valandą, daugiau negu valandą. 1.5 valandos žaidėme, na o jisai Spider-Man, pasižiūrėk, nupirkau šiam tą kostiumą. There's a fire in the kitchen, can you help put it out? Yeah. Quick, on the spider phone. Run, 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 Spider-Man! Spider-Man, thank you. Okay, you can wait there for the next call. Okay, I'm making for the car. Emergency, emergency, calling Spider-Man. Calling Spider-Man, emergency. Hey, Spider-Man, can you help me? Ruošiu maistą šunims rytojui, laukiniam šunims, taip pat duosiu vaistų, reikia įpilti, šiuos vaistus reikia sugirdyti, kadangi turi šuo labai labai iškietėjusius vidurius po avarijos ir paprasčiausiai negali normaliai kakoti, tai reikia būtinai vaistų pirkti ir kiekvieną kartą maišyti su maistu, kad jisai, kad į toletą eitų.